prieš kelis metus esi prasitaręs apie pomėgį ir norą programuoti. Kaip sekasi kultivuoti šitą hobį? Sunku iš tikrųjų, nes ten visko yra daug, ne tik programavimas tai yra. Visokios ten peripetijos, bet judu į priekį tiesiog, kur nebėr kur dėtis, jau gyvenime nebepradėsiu 40 dar kartą bakalauro. Tai kažkaip. A tai mokyklai gerai sekėsi matematika, informacinės technologijos? Tai šiaip gerai sekės, bet niekada nejau tą linkmę. Tiesiog. O tiksliai mokslai gerai. Matematika, fizika, laikiau valstybinius. Ten toks dalykas, kur nereikia kažkokio talento, tiesiog reikia kažkokio biškį pasimokyti. Kuris iš jaunimo auksinių tų rinktinės laikų medalis tau labiausiai įsiminė ir kodėl? Turbūt visi trys... Galiu greit pasakyti, kodėl tai 18, aišku, dėl ten, kad pavyko man išsirutuliuoti pusinalį ir šiaip visai komandai. 19 metų, kai, pamat, nu, kai atvažiuoja, žinai, 6000 žiūrovų tavęs palaikyti kitą šalį, kur dabar nu jaunimo rinkiniam toli kitur, aš nežinau, kada tai bus. Buvo toks ažiotažas didelis, o 20 be Valančiūno žaidimas. Nu irgi ten per tą Marytės plauko Kazio sėkmę patekimas apskritai iš grupės išėjimas ir laimėjimas. Tai net negaliu išskirti, kuris yra tas geresnis. Gal gali truputį papasakot apie savo skarelę, kas tai per motyvas ten yra ir kaip apskritai pradėjai nešiot? Buvo atsiradus ir NBA ir LKL buvo ta tokia tendencija žaisti su to ninja headband vadinamu, kur kabo tiesiog ta šniurelis jau surištas, nu kaip skarelė tiesiog juosta. Ir pirmas žmogus, kur pamačiau, tai buvo Alex Hamilton, the third, dabartinis mūsų, jis žaidė Juventuse ir man su juo neteko susitikti, nes jis išvažiavo iš Juventus, aš tada į Pasvalį atėjau, bet jis man šitą mintį ir pakišo žaisti su tom skareliam krepšinį. O šiaip tai ką, nu reik plaukus susirišti su kažko, kad nekristų į akis ir tai neturėjau tuo metu, tai dabartinė uošvienė buvo Maltoj, parvežė dvi skarelės man ir mano žmonai. Maltos vėliava tai tiesiog yra, tai gražiai susilanksto galvas, tai kažkoks žaibas, kažkoks motyvas, bet tai čia, žinai, su Japonija nieko nesusiję, norėčiau gal kažkada gauti iš Japonijos kažkokią, gal kas važiuos parveš man, bet šiaip tai visos ten New Yorker, AliExpress arba, žinai, arba iš palovos kažkur ištraukti. Labas, nepyk, kad sutrukdžiau, bet nepamiršk paspausti subscribe ir like mygtuką. Komikas Paulius Ambrazevičius yra užsiminęs, kad imponuoja jam tavo žaidimas, kad sakė net, kad pasikalbat būna ten tokiam temam kaip knygos ar muzika, koks tai jūsų santykis yra, kiek jūs iš tikrųjų esate draugai? Nu kaip, nu mes ne draugai, nu mes nesustinkam, žinai, kaip ir pažįstami tik tai, jis man toks, kadangi jis yra žmogus knygius, kaip sakant, žinai, ir jis ir tą patį openerį važinėdavo į Lenkiją, vis kažką patardavo, jam tokia sunkesnė muzika patinka kartais, ir jis tas žmogus enciklopedija, o aš nesu tas, kur atsimena dalykus, nu ta prasme, knygų pavadinimus, arba grupių pavadinimus, arba ten labai gilinasi į tai, tai man patinka tokie žmonės, nu ir jis man yra pakreipęs kelias knygas perskaityt, kur man labai patiko, arba kelias grupės sunkesnės muzikos jau užrodės. Nu tai vat, tiek ir pabendravom, jam fainai gauti tą kažkokį kontaktą gal iš manęs kaip iš krepšinko pusės, jam tas krepšinis įdomus, man kiti dalykai, nu ir vat, tokie mainai gaunasi pas mus. Koks tavo pirmas prisiminimas susijęs su krepšiniu? Galbūt pirma treniruotė ar pirmas rungtynės, kurias matėjai ar tai per televizorių ar gyvai? Ne, aš nežiūrėjau krepšinio, gal nepradėjau lankyti. Pradėjau lankyti gal gana anksti, trečioj klasėj, tai čia kiek 9 metai turbūt. 8 metai buvo, nes aš anksčiau pradėjau. Tai va, paskui tik pradėjau žiūrėti Žalgirį, pradėjau žiūrėti kažkokią Lietuvos rinktinę. Bet mano pirmas, tai jo, tai pirmas turnyras. Ir viskas, ir visi krivimai ant žemės. Alkūnės varžovami veidus, tai buvo mano pirmas turnyras, tai man buvo 8 metai ir aš tai pradėjau žaisti krepšinį, tai žinai, tai ko tu nori iš manęs dabar. Tai iš karto buvo alkūnės, tai turbūt rimtam rajone užaugai. Ne, užaugau iš vis, nu kaip, kaip ir vien, nu, ne vienas, bet toksai rajonas buvo nuo savo namų, nebuvo jokio ten, kad man reikėtų, žinai, ten kiekvieną dieną eit mušti su kažko ir panašiai. Tai turbūt aš kaip ir dabar mano sūnus, taip ir aš hiperaktyvus buvau ir grojau pianinu 3 metus, bet ten nu, negalėdavau išsėdėti, tiesiog nes reikėdavo ilgai sėdėti, tai mane paleido turbūt ten, kur turėjo būti, tai krepšinis būtų ten futbolas, regbis ar kažkas, bet nu kažkokia sportiška, kur galėčiau daug bėgiot ir būtų kažkoks žaidimas, žinai, smagu, tai tas atsipirko turbūt, bet... Tai čia mano hiperaktyvumo dalykas, kad eit kovot, nes
kai vaikai žaidžia, tai vienas žaidžia, kiti keturi žiūri dažniausiai. Yra dar kažkokia su krepšiniu susijusi svajonė, kurios vaikaisi, kur manai, kad dar realu būtų pasiekti? Nežinau, turbūt gal žaist ko ilgiau. Neįsivaizduoju. Kažkaip stengiuosi, supratau per pastarosius porą metų, kad atrast tą džiaugsmą, nu ir anksčiau jau buvo atradęs, bet ir yra skirtingi lygiai, tą tokį kasdieninį tą ėjimą, treniruotės, tą ėjimą į priekį, buvimą rūbiniai. Nesu gal veteranas, ar esu jau nebežinau, jau čia dabar kaip šiais laikais, ar jau nuo 3-5 tik veteranai, ar jau nuo 40, žinai. Bet jo, nes tada tavo gyvenimas fainesnis, žinai, kai tu į darbą eini, tu laimingas. Nes kiekvieną sezoną gali atrasti visada komandui, kas blogai, žinai, žaidėjų nėra, žinai, treneris užknisa, treneris ten nesuvaldo komandų, žinai, tavo komandos draugai ten lievi, žinai, tau nepasuoja, nu, tarsime, kiekvienam darbe, tai stengiuosi tiesiog kiekvieną dieną, kad geresnė man būtų. Tai vat mano svajonė apie krepšinį, kad krepšinis būtų kiekvieną dieną fainas. Esi per karjerą tikrai ne vieną kapitoną turėjęs. Kuris tau yra kapitonų kapitonas, didžiausias pavyzdys? Šiaip nežinau, iš kapitonų pusės, nu tik gerai, Lavrinovičiai buvo kapitonais vienu metu, bet jie man šiaip parodė tokį, aš ir tai jau turėjau prieš tai tą supratimą šiek tiek, kad tu, kai esi žinomas žmogus, iš sporto pusės šiek tiek turi rodyti pavyzdį visuomeniai, na tai ypač vaikam, ne dėl to, kad tu save kažkokį primeti, kad aš save dirbtinį kažkokį rodai, na, bet dėl to, kad, na, vaikai nematytų visų tų tamsių pusių, žinai, kur tu ten, žinai, ar ten išgert kažkas eina, ar ten parūkyti, ar dar kažkas, žinai, nu, tai turi visą laiką mandagiai kalbėti ir taip toliau, ir turi savęs. Tai vat, jie gal didžiausia man pavyzdį parodė. O kaip kapitonai, Lukauskis buvo toks labai tylus, bet toks strikt, teisingas gal žmogus. O daugiau tai aš man vis laik patinka kapitonai, kurie prisiema tą atsakomybę. Todėl man pačiam buvo sunku to kapitonu būti, nes iš tikrųjų įsivaizduoju, kad nu, turi nemažą tą dalį įdėti kapitonas dar papildomos į komandą. Ir su komanda dirbti, nes neužtenka tik tiesiog išbėgti kapitonas aš ir daugiau jokių pareigų. Tai tiek, tai vat nepatiko galbiausiai tie kapitonai, kurie nieko nedarė. Patiko šis video? Daugiau tokių rasi BetSafe LKL TV YouTube kanale. Susitiksim ten.